žurnalų ministerija vyriausias redaktorius. Pristatys labai įdomų pranešimą informacijos džiunglėse. Nieko jis nepristatys. Kas yra karakulis? Kas yra karakulis? Tai? Tiksliau. Ne, jau po ką čia teiginys yra. Nu, čia ir taip. Džiaugiuosi, kad patarės į intelektualę auditoriją. Iš mano 90 amžių kursų studentų neatsakė ne vienas. Tai iš gimnazistų trijose klasėse pastatė vienas. Ruošdamasis šitam susitikimui pasidomėjau, kas čia tokie sėdi. Peržiūrėti sąrašą, pasidomėjau, ką jie tokie yra mokslinė nuveikę. Šitoje sėdėje sėdi žmogus, kuris sukūrė robotą poledinės žūklės mėgėjams ledo storį matuoti. Mažas robotukas važiuoja ežero paviršiumi ir matuoja ledo storį. Jokių pavojų įlūžti. Šitoj pusėje sėdi žmogus, kuris paprastam namo dūmtraukiui sukūrė dūmų valymo įrenginį. Nuo dūmų šilumos jis pats gauna energiją, panaikina kvapą, granuliuoja tas kietas medžiagas ir čia pat išmeta ant stovo. Ten gale sėdi žmogus, kuris sukūrė dažus reklaminius, nuo labai patinka, spalvą keičiančius priklausomai nuo apšviestumų. Tiesiog labai stipriai keičiamas tas pats reklaminis plakatas iš ryto vienam spalvom, per pietų kitom spalvom, atrodo kitom spalvom. Atrodo, kad išėjo tas žmogus iš salės, kuris sukūrė WebCrawler tipo interneto paieškos programą. Parašai lygtį, kvadratinę, logaritminę, diferencialinę, pateikė užklausą ir iš interneto gauni atsakymą. Atrodo, kad išėjo ir ta moteris, kuris sukūrė, man labai patinka, greit turės anūkų, žaislus vaikams mažiems iš tirpių medžiagų. Tai yra, jeigu tas vaikas praryja žaislo dalį, nukanda, tai yra pojus. Ištirpsa skrandyje, tai jokių pasekmių nereikia gydyti. Atsiprašau tų, tiesa, žinau dar, štai ten sėdi fizikas Asus, kuris žino, kas yra bruseliatorius. Kas dar žino, kas yra bruseliatorius? Bruseliatorius. Mes rašome antrąją kurterę, fizikas Asus. Dabar aš turiu tik pasakyti, kaip kazakas Boratas, NAT, visą ką pasakiau, yra nesąmonė. Niekas nieko nesukūrė. O ką sukūrėte? Kas yra jūsų pagrindinio mokslo populiarimo čia atėjusiu? Ir jau gal to gali pasakyti, aš nebuvau prieš piet. Ką čia tokio mokslo pasakė? Išskyrus Lenkijos tą nereikia šito piknikino kovai, šitas tenko. O mūsų ką čia pasakė prieš piet? Zoologijos aš turėjau, sužinojau labai gerą dalyką. 240 vietų sąlygų turi laisvės alėjus, aš tai įsidėjau. Tai dabar apie esmę. Aš atėjau sužinoti, ar kartais tai nėra kažkas panašaus į kalbos kultūros kongresą, kurį mūsų gimnazistė prieš 12 metų buvo suorganizavę. Pasikvietė du Seimo narius, du profesorius ir profesorius Balčiūnas per pietų pertrauką manęs klausė, kur aš čia patekau, kas čia vyksta. Ten buvo pakalbėjimas apie strategijos plano gyvenimos koncepcijos kūrimo projekto tikslus. Ir aš atsiprašiau profesorius Balčiūną ir Seimo narius, sakau, aš nežinau, kad kalbos kultūros kongresas yra toks renginys. Aš atėjau čia jums pasakyti, kad mokslas netai populiarinimas, todėl kad paskutiniais 10 metų aš nežinau, kas čia iš jūsų sėdinčių, ką mokslo nesukūrė, nes aš šiaip jau bandau televiziją žiūrėti, radio klausyti, žurnalus skaityti. Per 10 žurnalo kompiuterio metų supratau, kad nie vieno kompiuterinko Kaune nėra. Nu, išskyrus mano redakcijos darbuotojus. Nu, kad niekas nesiveržia su savo mokslu pasakytų tą, kad pravda, aš sukūriau, paskelbkite, aš užmokėsiu ten 1000 litų. Aš tai čia nereikia, mes užmokėsim 2000, tik pasakyk, ką sukūrėjai. Ką sukūrė? Čia sėdi jaunų žmonių. Aš įsigandau pamatęs ir profesorius, ir jaunų žmonės, ir pagalvojau, ar tik
nebus jie, tie jaunieji, apgauti. Gal jie nežino, kad šiuo metu prie Ignalinos keltuvai kelia ir galima slidinėti labai sėkmingai. Žmonės, mes atsakingi už tai, ką mes darome. Ir visokios konferencijos, ir ypač šitas magistrinis darbas, gali būti visuomenėje ypatingai kensmingas. Todėl aš čia. Todėl aš kviečiu jūs, jeigu jūs ką nors iš tikrųjų norite populiarinti, tai nieko nėra geresnio, kaip paskelbti tai viešai. Vienas mano buvęs bendradarbis dėja, medikai jo laiku nepasirūpino, ir todėl jis paskelbė informaciją apie tai, kad visas pasaulis turi kalbėti vieną kalbą ir tą kalbą turi sudaryti septynias raidės. Buvo paskelbęs kaip oficialus mokslinio tyrimo rezultatas. Nenoriu žengti čia atsargingų profesorių ir kitų mokslininkų, bet kreipiuosi į jaunimą. Pareikalaukite iš kiekvieno, įskaitant, sakykim, nes nebuvusi rektorių Pansevičių, aš iš jo pareikalavau, pasakykite, tai kokiųgi mokslų užsiima profesorius Pansevičius. Bet jis nespėjo atsakyti, aš per televiziją pamačiau, jis užsiima tokių labai įdomių mokslų. Jeigu vėlas sulenki, o po to pakaitinį jį užima ankstesnę formą. Metalas su atmintimi. Labai geras dalykas. Jeigu būtų buvęs normalesnis, kolegos minėjo komentaras apie tai, ką rodė lenkai, tai būtų žavinga šios konferencijos dalis. Taip, lenkai ten šio bei to parodė. Gal ne visi ir suprato, kaip Kolboje pakilo žvakė, gal ne visi ir matė, kaip ten kas vyko, kaip užsidega medžiagą duomenus visus, nes visi norėtume padėkti, tačiau visi mokam. Todėl aš kviečiu, baigdamas savo visiškai nesavoningą kalbą, tik tam ir atėjau, kad jūs sunerginčiau, pasakydamas pagrindinį tezę. Lietuva yra užtvindyta pseudomokslo, pseudopranašų, šamanų, žiniuonių ir imituojančių mokslo. Ypatingai daug jų yra edukologijoje, vadyboje, ekonomikoje ir panašiose srityse. Bijokite netikrų pranašų, čia tuo atšventai rašo, čia atminties gal ne visai pažodžiu. Bijokite tų, kurie šneka apie mokslo, o nedaro jo. Mokslas gimsta sunkiai ir kolega Asus tai žino. Aš prisikabinsiu prie jo ir būtinai mes paskelbsime dar pirmas apie bruselatorių iš jų knygos. Ir visi jūs, kurie ką nors esate sukūrę, gal ir tolokai nuo kompiuterijos, visada prisiminkite, yra testas. Jeigu tu išdrįsi kompiuterijai paskelbti, ką sukūrė, reiškia, tu kažką ko gero rimto darai. Bet kol gyvas redaktorius Burgis, ne viską pavyks paskelbti. Ačiū. Dėkui, aš tikrai gal pranešimą. Aš turim beveik 20 minutės klausimą. Prašau. Ar bruseliatorius yra bruselatorius mūtintas? Vienas mano buvęs gimnazistas išvažiavo į Kaliforniją į doktorantūros studijas. Pasakau, Mikai, o kas tai per tema? Sakai, tai nieko tokio, sako, mes truputėlį eksitonais. Top, sako Mikai, pasakėjai eksitonas, tokio nieko nesakyk. Kaip ir bruseliatorius. Paklauskai nausus, jie žino. Aš paskaičiau tai knygai, tris eilutės, supratau, bruseliatorius viskas, aš atsijungiu. Bet tai mokslas, tai knyga, tai fizika, tai aukštuma, tai tikras mokslas. Aš klausiu jūsų tada. Sako, elektronai apie branduolį skrieja, o skrieja kame? Kisieliuje, kas per terpė yra ten, kur skrieja elektronai? Aš atėjau šiai mokslo konferenciją, šitą norėčiau sužinoti. Nežinau, gerai. Kitas klausimas, sako, viskas prasidėjo nuo didžiojo sprogimo. Čia mane vis įdomina. Kas sprogo, koks parazitas paneigė, kodėl kitol nesprogo ir kaip atsirado tas, kuris sprogo. Nu ką, kodėl klausimas? Jūs pasakė, to bijoti, ar nepasakytas, ko nebijoti? Nebijoti reikia, jeigu tu ir mažą dalykėlį. Pavyzdžiui, aš savo disertacijoje kaip manęs opinantas paklausė, kiek tu nauką čistai matai, čia gal nesi rusiškai supranta. Aš pasakiau, žiūrėk, aš sukūriau, kaip supakuoti, taip supakuoti duomenis kompiuteryje, tada buvo 22 skirčių.
Jis buvo tėvų taip, kad nelieko jų plišiuko. O kirijus pasakė, viskas trukoja, tu jau apgyvėjai. Taigi nebijoti reikia, nors tu mažyti, mažyti dalykėlį, nors ką nors to padarėjai, būtinai paskelbti, kas nors apsidžiaugs. Ačiū. Dėkui jums.